Tai vyrai, ką reiškia tas per daug prisidėjom? 6 buteliai vandens. Buteliai, kas yra buteliai? Po 1,5 litro. Jo, 1,5 litro. Po 1,5 litro. 6, man atrodo. Nes kaip plaukė mes iš Jonavos, arba ten mes iš Drąseikų plaukėm, ar iš kur ten. Tai siaubingai troškina. Siaubingai troškina tada. Tai čia plaukė dienos metu kažkada. Tai. Ar tas pats troškulys plaukiant jau Dipolyje buvo? Ne. Kaip manat, kodėl ne? Nebuvo kada apie tai galvot, ne. Išgeriam 1,5 litro vandens. Ar jūs geriat tada, kada galvojat, kad reikia gerti, ir geriat tada, kada troškina? Nu kažkaip, nežinau, visai kitaip gavosi. Vienas dalykas, kai daro treniruotę, turbūt dienos metu saulytė pakepina ir taip toliau, ne? Čia naktinis plaukimas, vėsuma, drėgnuma ir tikrai skyšių, nu, santykinai suvartojama yra mažiau, tarkim, taip. Faktas, kad jų išgeriama, jų reikia, nes lygiai taip išprakaitavimas praktiškai toks pat gaunas ir klant, bet skyšiai naudojami. Bet tikrai ne tiek, kiek jūs prisiemėte, tarkim, taip. Tai čia 6 buteliai po 1,5, tai 9 litrai. Tai čia dar tik pradžia. Čia dar tik pradžia, mes įsidėjom vieną didelį termosą arbatos ir dar mažiau. Vieną termosą kavos, nes sakėm, kad ten bus blogai mums po to naktį. 3 buteliai kolas, man rodo. Ne, tai čia vytas įeina. Ne, ten vieną vandens buvo. Ir dar 2 buteliai po litrą, ten 2,5 kolas. Tai suma sumarum, 6 buteliai po 1,5 litro vandens. 2 buteliai kolos, termosas arbatos, termosas kavos. Dar 2 kekės bananų. Tada, aš taip suprantu, kad jūra ne už marių, o ne turėjo būti, ta prasme. Dabar tai jakinga buvo pagalvot, bet buvo taip, kad plauksim ilgai. Pagal tendenciją pavargsim, tai būsim alkani, vis tiek per dieną kiek pavargom, kiek ten dar nujudam, tai galvom, reikia ir to, ir to, ir vandens, nes gal nebus, nu, visokių tokių prisigalvom kliučių, iš tikrųjų, rūbų netgi, vat būtų svarbiausia, galbūt rūbų įsidėti, kažkokių, antro komplektą, dar kažko, bet apie rūbus mažiausiai galvom, šilčiau kažką pasikeisti, vieną termo apatinį pasikeisti ir viskas, o apie maistą labiausiai galvom, kad tik nepraktumėm ar kaip, nežinau. Net kažkaip per mūsų treniruotės mes ką, plaukiam, padreifuojam, pavalgom, vėl plaukiam, vėl padreifuojam, pavalgom. Kažkaip naktį to nėra. Ir galvom, kad 2-4 valandas, tai nu, kažkaip apsiskaičiavom. Tai toks jausmas, kad iš svetimų klaidų nesimokoma, ne? Turėjau meni, kad buvo taigi duota pakankamai patarimų visais frontais. Ir tikrai, nu, niekas nesakė apie tokius kiekius skysčių, kad jų reikia. Iš kur čia ta tokia, vat, šiaip įdomu, iš kur kilo tokios mintys? Skaitam tas taisyklės, tai ten visokios hipotermijos, ties po to hidratacija ir šiaip visur girdėdam. Visur hana blogai. Ta, ir bus, reik svarbu vandens, reik svarbu to, nu, ir sportininkai, ir iš visur, visada tas yra informacija eina. Ir galvom, nu, tai vanduo tai svarbu ir reikėjo pasirūpinti. Čia tas variantas, kad geriau daugiau ir parsivežt, po to nebetinka. Jo, galvom, tai parsivešim, tai kam daugiau, bet mes visai negalvom labai darį svorį, visiškai. Mes galvom, nu, mažiau, tai bus blogiau, bet jeigu daugiau, nu, tai koks skirtumas grįžt iš, nu... Tai gerai, o nekilo mintis, kur nors kontroliniam punkte tiesiog iškrauti, atiduoti teisėjam ir sakyti, nu, hebrytė, parvešit į Kauną, pasimsim. Kai sėdėjom, nu, jau kitą dieną tada buvo tokia geniali mintis, kodėl mes tada tos kuprinės netidavėjom, iš viso ten daug po to prisigalvom, ką mes galėjom geriau padaryti iš tikrųjų ir tuo momentu kirto nuovargis, dar kažkas ir kažkaip, nu, nežinau. Tokia geniali mintis, tokia paprasta mintis net nekilo. Tai čia gal iš to, aš nežinau, iš to. Gal per sudėtingai tiesiog žiūrėjome su tą dalyką.
O tai dar kitas klausimas, nepasitikėjimas, tam tikra prasme, nepasitikėjimas organizatoriais, kad labai aiškiai deklaruojama yra dėl skysčių, tai yra karštų skysčių, tiek arbatų, elektrolytinių gėrimų, sriubų ir taip toliau. Netikėjot, nepasitikėjot, kad vat, stabiliai kas trejata valandų tikrai turėsite to į valias. Gal tiesiog nesuvokim to. Taip, teisingai. Kaip dabar žinom, kaip viskas vyksta, tai ten pasimt butelį ant dviejų vandens ir bus pilnas akis. Ja, ir kitas dalykas, šiaip galvom, gal neišeis ten, gal nesustosim, gal eigoj norėsis, gal bus kažkas geriau pavalgyti, taip toliau, negalvom iš tikrųjų, kokie ten tas topai ir iš tikrųjų, tuose stopuose mes nelabai ir pailsėjom, nes vienam reikėjo šiek tiek užkandom, po to kitam reikėjo galvoti, ką persirengti greitai, šiek tiek vėlavom, tai visą laiką jautėm spaudimą dėl to laiko, nes patys buvom įsikalę, kad turim tilpti tą laiką, tai sustojimuose tik tai apgalvodavom, kaip išsitraukti pirštinės kokias visas pasikeisti, gal persirengti kažką, antram sustojimui lietus pradėjo lyti, tai iškart pradėjom žiūrėti, ką nuo lietaus, kaip apsisaugot, ką persirinkti ir ten pasėdėti prie laužo, palisėti kažkaip mes visiškai... Mes kažkaip bandėm spėti į normatyvą ten tą, kad tas atstumas 3 valandas, tas 5. Tai mes pasižiūrėjom, o turim pusę valandas tik tai, tai ką greitis daiktus sutvarkom. Greit pasižiūrėjom dar kažką, užkandam, pasivaikštom, kojas palisim ir varom. Ir kažkaip nebuvo tokio pojūsio. Tai jau dabar, va, tarkim, dviese greitai, jeigu būtų va, karinė padėtis, 5 taisyklės, ką darytumėt kitaip. Trumpai ir aiškiai. Va šiandien reikėtų startuoti dipolį, už valandos. A, tai jau drąsiai. Ką darytumėt kitaip? Pirmas dalykas, tai, kurį sakėm, tai kitaip organizuotumėmės maistą ir gėrimus ir panašiai. Jeigu į dipolį, tai nubėgi į parduotuvę, nusiperki batonėlių, pasiemi vandens ir susirendi rūbus, porininką ir galima uitėti. O antras dalykas dar, ką kitaip, tai... galbūt treniruočiau daugiau, bet vėlgi čia nebūtų. Už valandos. Startas už valandos. Pirštinės. Jo, būtinai susirašiau greitai kažkokias pirštinės geresnės. Rimtas pirštinės. Jo, nes plaukiau ten beveik per pirštinių visą laiką, nes trukdė mano tos pirštinės, tai plikom rankom atvariau, po to jau skaudėjo delnus, tai pat pažiūrėčiau biškį pirštinės atidžiau rinkčiau. Daugiau tai, nežinau. Įsimėti vandens, įsimėti vos maistą ir varai. Į vienkės liptumėt? Mes kaip plaukiam dviesę, galvom, gerai, kad nepavieną. Nes kai kuriais atvejais mes visiškai tamsoj nieko nematėm ir mes atsitrenkdavom į krantą, pasišviesdavom su lemputė ir pamatydavom, kad krantas ir galvom, iš kur čia tas krantas, mes tiesiai plaukėm. Ir aplamai ten 4 valandas kokias ir daugiau ten buvo visiškai tamsoj ir kažkaip viena gal neauku, nes ir buvo ir labai daug užstrigimo. Seklumų. Jo, seklumų. Visiškai nematėm tamsoj, nesiorientavom. Ir į salytės visokias pakliūdavom, tai vienam galbūt biškis sudėtingiau. Dviesio tai kažkaip lengviau įsikapanuoti. Kitais metais gal tokia idėja ir išvystysim, kad po vieną pažiūrėsim, kaip seksis iš tikrųjų treniruotis, bet šiaip įdomiau dviesi, man vėdžiu. Turi nors su kuo pasikalbėti? Turiu pavyzdžių, kai tam tikrą prasme dirbtinai išardžiau dvojkės, kad pritraukti labiau žmonės prie dipolio tos pirminės būsenos ir minties.
Ir šiais metais turbūt, kad nesimėtant žodžiais, milkintas. Gerai, čia vis tiek jau dabar reikės karpyti šitą. Jo, man jo, sekundė. Ir šiais metais, kaip pavyzdys, kad nesimėtant žodžiais, Gvidas Milkintas, vienas iš tokių veikėjų, kuriuos išskaidžiau su Naparniku, tai Naparnikas dingo į krūmus, o Gvidas plaukė, praplaukė, nu tiksliau daugiau gal irklavo, prairklavo ir užbaigė. Ir užbaigė pusiau subėdą, tarkim taip, kildamas berods net 20 valandų, jeigu neklystu. Tai lygiai taip pat darė kaip ir jūs, jeigu nepameluosiu, dvi treniruotis. Mhm. Nesėdėjęs, nu, ką reiškia nesėdėjęs, ten solaus bokalų kažkada vasarą plūduriavęs. Nu, čia labai skaitosi tokie pabūtų. Tai ką ar noriu pasakyti, kad nu, lygybė su jumis, ta prasme, ne, kad ta prasme, va, analogiškas variantas. Investavau geras 2-3 valandas, kol aš jį kalbėjau tam reikalui, bet paskiau, vat, sėdo. Padarė, įvykdė ir turiu kaip pavyzdį, ne, vat konkrečiai, kad tai galima lygiai taip pat, sąlygos lygiai tokios pačios, kaip ir jūsų buvo, tarkim tai. Jo, iš tikrųjų, sunkiau gal vyra dviesią plaukti dar vienas dalykas dėl to, kad sinchronas iš tikrųjų turi būti geras ir jausti, nes tamsoj labai sunku buvo mums sinchroniškai plaukti ir aš manau, kad dėl to irgi labai stabdėsi mūsų plaukimas. Nes... Tai tamsoj... Ir pats juodas, nesimato, tamsą, pats net, nesimato kaip aš manau, kad kišas ir kai nelabai jaučiasi kaip... Ir kai gale sėdi, turi taikytis prie priekio ir nieko nematai. Na, tada jau kaip vaisis, taip vaisis. Pagal garsą kažkiek pandai. Čia daugiau jutiminiai dalykai, tai jau yra, ten žiūrėti net nereikia, tu turi jausti tą įrį, tarkim. Šiuo atveju šviesa... Nu, vat, net toli pavyzdžių nereikia ieškoti, aš pats plaukiu visada be šviesos. Ne, šviesa apakindavo, kiek mes pasibandydavom, jinai dar labiau trukdydavo negu tamsoj. Tai grįžtant prie jūsų žodžių, kad negalim sakyti, kad plaukė tamsoj, nieko nematėt ir taip toliau. Matėm juodą, mažiau juodą ir labiau juodą. Kaip Fordas viskai... sakė, gaminam visas juodas spalvas, ne, visus juodus atspalvus. Gaminam visas spalvas juodas, ne? Supratau, nu tai gerai, jungiu šitą balalaikę kol kas.